taip, kai toksai pasakymas, padarėm, ką turėjom padaryti, žinot, nuo sezono pradžios ruošiesi, treniruojasi, žaidi, ruošiesi ir tokiem turnyram. Taip, turėjom tikrai begalę problemų pasiruošdami, kaip Donatas atėjo iš lovos, praktiškai neaišku dar kaip, ar ten yra plaučių uždegimas, ar nėra, kiti žaidėjai traumų, taip, bet tačiau noriu tikrai padėkoti vyram už tą kovą, už tą ypač šiandien tą susikaupimą, koncentraciją, todėl kad nėra lengva žaisti prieš Prienus, kai jie ypač žaidžia maža sudėtim, visi prie tritaškio linijos, taip kad yra be galo pavojinga komanda, taip kad tikrai įgyvendinam tas užduotis, ką turėjom ir manau pelnytai laimėjom. Tiek. Trenerio, ta trečia vieta labai džiugina, ar labai norėjo daugiau pavakarį? Žinot kaip, normaliai manau, ambicingi žmonės visada nori maksimalaus rezultato. Taip. Šiai dienai būkime teisingi, Lietuvos rytas vakar buvo žymiai stipresni ir viskas aišku kodėl, todėl kad jie ruošiasi šitam turnyrui 2 mėnesius, jie yra dabar formos pike, treneris Pačėsas tikrai padarė labai gerą darbą su komanda, jie lošia tikrai vakar žaidė už mus 2 kart greitesni kai kuriuose vietose, mūsų forma yra pasibaigus Europos turnyrui, mes esam kaip tik toje apačioje, iš kurios bandome dabar truputį rizikuodami tom varžybam su Žalgiriu, bandėm, kad kažkiek tai pasikrauti šitam turnyrui minimaliai. Manau, tai pavyko gan neblogai. O dabar reikia koncentruotis viską pasiruošimą sezono pabaigai ir kad prieš atkrintamąsias varžybas iškovot kuo aukštesnę poziciją turnyrinė lentelė. Taip kad čia nei stebuklų nėra. Tikrai taip, nes, manau, stebėjote vakar varžybą su Žalgiriu, taip. Taip, kad mums tos varžybos gal kažkiek tai padėjo truputį pasiruošiant, taip, ir reikėjo truputį kitokią sudėtim žaisti, kitokią rotaciją, kai kurie žmonės turėjo žaisti daugiau, taip, kad, visada yra sudėtingiau prieš tokią, taip, bet, vyrai tikrai yra profesionalai, taip, kad, tikrai, visas nusiteikimas, tas viskas buvo, ką išpildė aikštelė, tai buvo, ko norėjom. Ar finalio favoritų laikot Lietuvos rytą, kuris taip ruošiasi, sakot, gerai formai? Žinot, kaip yra. Aš manau, kaip sporto fiziologijos tu nelabai apgausi. Šiai dienai Lietuvos rytas ruošiasi iš tam turnyrai 2 mėnesius. Taip, jie turi didžiulę persvarą. Namų aikštelė, fizinis jų pasiruošimas, kaip jie yra. Mes ruošiamės su Šiauliais varžybos žaisti, taip, jie ruošiasi su mumis ir su Žalgiriu varžybos žaisti. Ta visi matėt, kas suprantat krepšinį, tai čia ne. Ir Žalgiris kiekvienose varžybose, kiekvieną savaitę turi vienas varžybas, kurie išsikrauna maksimaliai Eurolygą. Jeigu dar žaidžia išvykoje, tai yra dar kelionė ir ten grįžti. Tai yra begalinis krūvis, taip kad laukia tikrai įdoma kova. Įdomi kova, Žalgiris turi Eurolygos patirtį, kas yra neįkainuojamas dalykas ir jie tokias varžybas žino, kaip žaisti. Bus labai įdomu. Sportas, lažybos ir transliacijos gyvai. Orakulas, čempiono instinktas.